Naują revanšinę kovą į narvą kviečiamas antrasis lietuvių kovotojas Karolis Boslė. Antras kviečiamas Karolis Boslys, minėjai, kad kada antras kviečiamas, tau geriau sekasi. Taip, jau Evelina įrodė. Kaip čia šiandien Karoliui, ar pasitvirtins tavo prognozijas? Ir aš įsivaizduoju, kad Karolis dabar turėtų labai būti supykęs, nes praeitą kartą padarė tokią tikrai, klaidelę. Ta klaidelė, kur jam neleido išplėšti pergalės. Šiadas Šmitas, jisai taip gana įspūdingai save įsitaturavęs, visas su įvairiais lozungais, su įvairiom reklamom. Įdomu, kaip jau tas kūnas galėtų toliau atlaikyti tos visus įsitaturavimus. Nes vis dėlto aš įsivaizduoju, kad ateina laikas, kai po to jau pradeda nepatikti tos tatuiruotės. Sako, įsitaturavau, dabar buvau faina, po 10 metų jau norėčiau nusimti jas. Šį kartą mes labai studijavom Čado Šmito trūkumus ir manau, kad šį kartą juos išnaudosim. Ir mes daug dirbom imtynėse su Karoliu, stovėsinoje dirbom. Čadas yra daugiau imtynikas, jisai tiesiog smūginėje technikoje, pats matėjai treniruotėse, jisai Ja. O, gražus salto atgal, čia teisingai. Parodė, kad labai gerai formui Karoliui šiai dienai. Įrodo pasitikėjimą Karolis ir netrukus tikrai matysime intriguojantį revanšą ir negaliu nuspėti, kas dominuos. Tai pasižiūrėsim. Dabar žiūrim, ką teisėjas, dar išgirskim, bandykim išgirsti, aišku, neišgirstime, ką teisėjas jiems sako, aišku, labai svarbu, kad teisėjas. Tadas yra aukštas, stambus ir lengviau teisėjaut. Tiksliau išskirti kovos metu lengviau už save lengvesnius sportininkus. Ir kovos pradžia. Dainiau trumpai. Kaip visą laiką tikrai viskas bus stovėsinai, nes tą kovą mes statėme, kad kovot stovėsinai, mažiau imtyniaut. Ir manau, kad Karolis tą ir išnaudos, tą stovėsiną. Vėlgi, Čadas jisai smūgiuojas, ne vien tik tai bando, kad imtynės pereit. Tiesiog bando gal net užmigdyti smūgiais, kad pereit imtynės. Vėlgi, taktika, kiekvienas sportininkas savo turi. Matom, kad Čadas netoks lėtesnis, tas svorio metimas jam davė daug minusų. Taip, bet dabar jau Karolis pradėjo spausti į kampą, pajuto, kad po gero smūgio pradėjo priešininkas plaukioti, prasilygė šaunuolis. Kaip ir sakei, kad migdys yra imtynės, bet čia ir nesigavo jam paimti, nes su Karoliu buvo tas dirbta, imtynės eina atmest korpusą, sutikti su keliu ir neduot paimti. Gražus smūgis. Ir kokią kainą neduot paimti imtynės, kad nors ir imtynių Karolis nebijo, paprasčiausiai Čadas fiziškai stipresnis ir jėga truputį išdirbta pasi... Taip, jėga dominuoja. Bandau pereiti į imtynės, Karolis šaunuolis gražiai nusimeta. Eik iš čia, nemaišyk man. Man labiau patinka su tavim boksuotis. Tai taip, jis nori vesti Karolis stovėsinai, tai ir daro. Tiesiog kiekvienas, gražus papilvas smūgis. Kiekvienas sportininkas man pagal savo metodą pritaikyti, kad būtų kova vykdoma ir tada tu galėjau kontroliuoti. O kaip ir minėjau, tikrai žmonės skanduoja Lietuva, tai yra sportininką palaiko tam, kad gražus papilvas. Karoliui nebaisi tai Čado jėga, matosi, kad tikrai Karolis šį čia geroj formai, labai gražiai patys nusimeta ir pradeda atakoti. Ir dabar labai stipriai pasileido. Pasileido vieną smūgį. Ir dabar Karolis nepaleisio tikrai. Taip. Šaunuolis tikrai sutvarkė. Taip, ir beveik jau sakei, kad antras išeina ir antras išėjęs, bet pirmas lieka.